Laisvas, nevyniausi vatą. Ar etiška žmogui be kompetencijos priiminėti įstatymus? Seimo narių kompetencijos trūkumas akivaizdus. Ar etiška būtų būti neatsakingu už savo valstybę? Čia matot, yra, kadangi skaitytojų klausimai, tai tiesiog nepaaiškinimas. Tai labai gerai klausimai, aš jūs met pripratęs, kad jeigu krūdų susitinku su rinkėjus, tai už geriausiai, aštriausiai klausimą jūs met įteikiu kokį suvenyrą. Tai man čia yra toks jau mano kredo. Tai ar etiška būti nekompetentingu? Bet, nu, iš esmės, taip. Na, suprantu, bet na, ne vienas, nei iš turmų, nei kaip nors kitaip, ar už pinigus į Seimą neatėjo. Patys tauta renka Seimo narius. Na ir jau kaip tradicija, apie 100 narių kas kadenciją pakeičia, yra toks anglų posakis, anglai sako, mes ne tiek turtingi, kad kadenciją keistume vis naujus parlamentarus. Na, lietuviai yra turtingi, jie vis ieško naujovio, ieško populiarių žmonių ir vis kaip nekeista prašauna pro šalį. Vis kažką vėl sako, dabar buvo tokia banga Arūno Valinsko, kad štai išrinksime, o tie tai jau tvarka Lietuvą padarys. Na, turim dabar keikia labiausiai ką, kaip tik tai šitą frakciją. Gerbiamas Algimantai, kas pasikeitė Lietuvoje per kelias Seimo kadencijas, kad parlamentarai iš trečių golfų, kuriuos jūs pats prisiminėt, persėdo į pramangius limuzinus, Lexus, Audi ir BMW? Ar jums negėda, kad kai darželio auklėtojas negauna atlyginimų, o jūs mokesčių mokėtojų pinigus švaistote prabangai? Ar manote, kad su golfu nesugebėtumėte įveikti to pačio atstumo, kurį nuvažiuojate su Lexus? Be abejonės galima būtų ir taip, ir taip. Geras klausimas, suprantu, kad jis yra ir skaudus, ir man klausyti skaudus yra, bet... Na, pakeitėme sistemą, priėmė Seimo valdybą praeitų metų gruodžio mėnesį, kad žaisime pagal tas taisyklės, kurias dabar turime, kad tau golfą niekas neduos, kur anksčiau duodavo. Ir buvo gan normalu, aš pravažinėjau bent 5 metus su tuo golfu ir nieko blogo nebuvo, bet buvo pakeistus taisyklės. Imkite štai pinigų sumą ir darykite, įsinumokite, nelizinkuokite, bet įsinumokite ir Seimo nariai pasirinko, reiškia, kokią nori, tokią mašiną. Yra įvairesnių dalykų, jeigu apie mane, tai mano kažkur atitinka nuomos kaina apie vidurkį, reiškia, visų tų automobilių nuomos galint, kai kam atrodo šokiruojantį, apie 2000 su trupučiu po naujų metų dar kartą pertvarkysiu ir dar mažėsiu tą kainą, nes mažės ir išlaidos, bet yra tokios taisyklės. Galėtumėte pasiūlyti Seimūnams krizės laikotarpiu, gal net iki kadencijos pabaigos atsisakyti kanceliarinėms išlaidoms skirtų lėšų, nes ir taip jų atlyginimai nemaži. Tada jums liaudis garbingai padėkotų ir nebūtų taip skausminga, kaip karpamos išmokos neįgaliesiams ir pensininkams ir taip mažas pajamas gaunantiems. Kviečiame solidarizuoti su visais subagėliais ir dalinti duonos kasnį su aukanais. Taip, geras klausimas, tikrai. Tikrai, jeigu įmant logiškai, tai Seimo nariai jau 2x susimažino tas parlamentinės išlaidas, nes iš karto buvo 2 VMDU, tai yra, o dabar liko 1. Tikrai, jeigu ir visai 0 parašytume, na, žmonės gali metus kliūtų po 1 lydą, nedaugiau. Bet aišku, čia yra moralinis klausimas. Čia be abejonės pinigų, nieko to nepadidės, čia yra ant tiek maži pinigai, bet moralinis klausimas ir žmonėms, kaip dar kartą pasikartosiu, skaudoka. Bet tada atsiras kitas dalykas, vis tik tai reikia vykdyti ir tą parlamentinę funkciją, ar krizė, ar ne krizė, reikia dirbti, reikia važiuoti. Jeigu susisiekimas būtų, kaip sakysim, Vokietijo ar Anglijo, galbūt tada ir galima būtų apsieiti ir su autobusu nuvažiuoti, nors, sakysim, kitose valstybėse parlamentinės. Tarai net gali užsisakyti malūnsparnį ar lėktuvą, jeigu jam reikia staigiai kažkur vykti ir jam nereikia už tai mokėti, nurašo valstybės sąskaitą. Man tiesiog sunku atsakyti, ką tada rinktis, nes aš įsitikinęs kaip etikos sargas, kad daugelis Seimo narių, jeigu dabar parašytume 0 tom parlamentinį išlaidom, pasakytų, aš nevyksiu į savo apygardą, nevyksiu pas rinkėjus, nes man valstybė nesuteikia įrankio šitą atlikti. Tada užsidarytume Seime ir galbūt žmonės paskui irgi sakytų kitą nuomonę po metų, kodėl jūs neatvykstate, jeigu jūs išrinkum, o jūs, reiškia, nenorite atvažiuoti. Nu. Pone Salamakinai, jūs jau ne vieną kadenciją dirbate Seimo etikos ir procedūrų komisijoje, tačiau Seimo narių taip ir neišauklėtoje. Neišauklėtoje, ar jūs tikrai vertas etikos sargo vardą? Ne, nu, aš nesu ta auklė, kuris gali išauklėti Seimo narius, jeigu čia būtų vaikų darželis, na, tai gali atsakomybę ir turėtų. Ne tik tai, kaip aš kaip pirmininkas, bet visą etikos komisiją prisimti, kad blogai auklėjim vaikus. Bet ten yra saugusi žmonių būrys, 141. Ir kiekvienas atsako už save. Laikas, kai jūs pats lipote ant scenos, apdainavote, nepasilstėte tų laikų.
O gal jos laikote dėme savo reputaciją? Ne, nei dėme, nei pasilgstu. Na, buvo noras pabandyti pabūti su tai šaumenais ir buvo ten pora ar trys tokios repeticijos, kartu su jais teko susipažinti ir su Geltona, ir su kitais. Ir jie manai drąsino, kad tu nebijok čia lipti ant tos scenos, man rankos ir kojus drebėjo, dabar kai atėjo jie į politiką, aš juos drąsino, ko jūs bėgat nuo žiniasklaidos, nu jūs nebijokite, o manęs ta Baukutė sako, kaip aš pamatau tą žiniasklaidą, aš, taigi sakau, tu tokia skūra, kaip artistė užsiauginus, ko tu jų bijai, kur rankos kojus dreba, man čia guzolas pasidaro ir negaliu ne prakalbėti, ne nieko, tai dabar aš juos mokau, tada jie mane mokė.